Sveiki, kaip jau išmokstama groti gitarą, bet jau pagrindinius akordus tokius kaip A, M, E, D, A, G, C, susidurėm su pirmu iššūkiu, akordu F. Ir dažnai tai būna pirmas toks sudėtingas akordas ir mums jeigu užtenka, kad jį patruputį kažkaip tai įveikti, jeigu nepilna, su barai, tai bent jau per keturias stygas. Bet sekantis akordas, su kuriuo susidurėm, tai dažniausiai būna B. Ir mes truputį nusiviliam, kad vėl tas B akordas ir negalėsim groti dainų ir tai sunku mokintis. Ir dažnai B akordas draugauja su akordu D. Kada pamatėme, kad turėsime sugaišti truputį ir valandą ir kitą, kad sujungti šituos du akordus, sakysim akordą D ir B, tai mums numušo ūpą ir mes taip šiek tiek pasimetė, kad vis dėlto gitara sunkus instrumentas ir netaip lengva su juo išmokti groti. Bet galima tai spręsti, nebūtinai iš karto mokytis tokį pilną solo drubėjimo akordą. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlė Gitarija. Nuoroda apačioje. Nes prisiminkime, kad akordą sudaro tik trys skirtingi garsai, o mes užgauname šiuo atveju šešis. Taigi trys garsus mes galime kol kas atidėti į šalį ir užgauti reikiamas trys natas, nes akordą BM sudaro trys natos, tai Si, Re ir Fa dies. Kodėl akordai kartais vadinasi BM, o kartais HM? Aš paskui jums papasakosiu. Manau, pažiūrėję šitą video, jums tikrai padidės entuziazmas groti gitarą, dainuoti dainas ir kad tas BM akordas tai nėra toks sudėtingas iššūkis, kaip iš pradžio atrodo. Žinodami, kad BM akordas sudaro trys natos, tai yra Si, Re ir Fa dies, imsimam pirmos stygos antram skirsnėmis, ant ketvirtos stygos ketvirtam skirsnėje užima natą Re, mes galėtume sugroti BM akordą. Bet jis nelabai patogus dešiniai rankai, nelabai gražiai skamba, nes šuolis labai didelis nuo Re, ketvirtos laisvos iki Fa, ant pirmos stygos antram skirsnį. Tai dar labiau norėdami supaprastinti, mes galim prispausti Fa natą, užgauti Si, bosę, panaudoti natą Re, bus šioks toks apvertimas, vadinamas akordos, bet garsai bus mums reikalingi. Si, Re, Fa dies. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Taigi, kaip matote, BM akordas galime išgauti labai paprastai. Prispausti tik pirmą stygą antram skirsnį. Bosę naudojom ketvirtą stygą ir pirmas dvi. Bet užgauti jį neužgaunant trečios stygos yra gana problematiška, ne? Nes mes jau negalime užgauti stygas, nes trečias stygas solinata mums viską sugadins šiuo atveju. Bet įmanomas variantas. Kitas variantas, kada mes užgaunam Si natą ant trečios stygos ketvirtam skirsnį, Re ant antros trečiam ir Fa dies ant pirmos stygos antram. Kaip aš vadinu tokie laipteliai, ar ne? Gaudami tik pirmas tris naktas, netgi galime ir ketvirtą, nes yra įeina į DM akordą, mes galime groti. Jau bus paprastesnis ir dainą komponuoti mes galėsime. Jeigu norime dar truputuką sudėtingiau ir sodriau, kas skambėtų, mes prispaudžiame Fa natą ant pirmos stygos antra, Re natą ant antros stygos trečia ir prispaudžiam Fa dies ir Si natas ketvirtam skirsnį, ketvirtą ir trečią stygą. Grojam visais keturiais pirštais. Gana jau pilnas akordas, netgi turėsim bosą. Ne? Nes ir Re priklauso natą ketvirtą laisvą ir prispausta ketvirtą stygą ketvirtam skirsnį, Fa dies priklauso šitam akordui. Taigi, šiuo atveju DE ir B. Tai galima groti taip. Galima groti. Galima su keturiais pirštais. Jeigu jūs jau šiek tiek grojat barą ir pirmą pirštą nebijote prispaust bent trys stygas, galima imti D akordą ne trim pirštais, bet dviem. Antram skirsnį prispaust barą, trečią ir pirmą stygas. Tada antrų pirštų pridedam antrą stygą trečiam skirsnį, turim D akordą ir tada dviem pirštais pridedam, gaunam B. Šiuo atveju sujungti akordus bus paprasčiau, bet D akordą imti su barą bus sudėtingiau.
tai taipgi yra su tuo BM akordu. Pats paprasčiausias variantas. Sudėtingesnis. Dar sudėtingesnis. Ir pilnai sodriai. Kodėl vadinasi šitas akordas BM? Todėl, kad pagrindinė nata yra Si. O Si išvertusi raidė B. Tačiau yra ir standartas, daugiau naudojamas sovietinėse respublikose visuose, kilęs iš Vokietijos demokratinės respublikos, kada Si nata yra vadinama H raidė. Ir todėl šitie akordai taip pat dažnai vadinami mūsų tikslėtų vadinami H. Taigi šitie akordai BM ir HM yra vienas ir tas pats akordas. Bet jeigu dainoj sutiksite naudojamą akordą HM ir šalia, pavyzdžiui, parašytas akordas BM, tai kaip daryti? Ar gruo tą patį? Ne. Kadangi toj pačiai dainoj paprastai naudojama ir vienas, ir kitas standartas. Ir tokiu atveju BM bus jau pirmam skirsnį. HM, BM pagal vieną standartą. Pagal kitą dabar, kurį mes visą laiką naudojame, jau tokį europinį standartą nebus BM ir BM. Pagal dabartinį europinį standartą, pagal dabartinį vakarietišką standartą, sina tai yra B raidė, tai naudojame BM, o jeigu pažeminam pustoniu, B bemol. Bet daug kur sutiksite, kad šitas akordas vadinasi HM, o pažemintas BM. Taigi taip yra su to BM akordu. Manau, kad dabar jums bus paprasčiau, kadangi galite naudoti pilną. Ir dar ką pamiršau pasakyti, kad jeigu pas jūs pirštai ilgi ir ypač nykštys, tai dažnai, pavyzdžiui, grodami ne pilną akordą, bosą galima prispausiu nykščiu. Man tai padaryti problematiška, kadangi mano pirštai trumpoki ir stori. Ir groju su klasikinė gitara, bet akustinės gitaros grifas yra siauresnis. Tokiu būdu išvengiama tų barai, netgi akordai kaip F. Prispaudžiamo bosas su nykščiu. Arba D akordas, pavyzdžiui, žinot, kad D akordą grojant, mes šeštos stygos neužgaunam. Bet jeigu aš prispaudžiu, aš galėčiau naudoti tokį akordą. Ir YouTube turbūt galėtume matyti ne vieną kartą, kada nykštys gana aktyviai yra naudojamas spaudžiant akordas. Taigi priklausomai nuo jūsų rankų, jūs galbūt irgi galite naudoti ir aktyviau išnaudoti nykščių ir tokiu būdu bare jūs jau nevargins. Taip yra su to BM akordu. Taigi sėkmės. Knyga besimokantiems groti.